Sveiki. Šiandien prasidėjo tradicinė žurnalistų dienų savaitė ir pirmąją Liežudį dieną. Aš Laura Čiginskaitė kviečiu jūs ieškoti atsakymo, ar nerizikuoti kartais gali būti rizikinga. Apie informacinį karą ir karo žurnalistiką kalbėsimės su kapitonu Andriumi Dilda, Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento viešųjų ryšių karininku. Sveiki. Taip pat su žurnalistu Vidmantu Balkūnu, kuris rengia reportažus iš Kosovo, Afganistano, Ukrainos, Maidano revoliucijos ir kitų karinių konfliktų ir nelaimių vietų. Sveiki. Sveiki. Tai pirmiausia ir noriu jūsų paklausti, ponia Andriau Dilda. Jūsų kolegė, Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento vyriausioji specialistė Auksė Ūsienė praėjusią savaitę Lietuvos žinioms sakė: informacinis karas nesibaigs artimiausius 10 metų, gal net ir ilgiau. Jei Rusija bus tokia, kokia yra dabar, jis gali tik stiprėti. Kokia yra jūsų nuomonė šiuo klausimu? Koks informacinis karas yra šiandien ir kokio galime tikėtis rytoj? Na, visų pirma, kolegė, tikrai nemanau, kad perdėjo ar pamažino. Mano manimu, tas informacinis karas jis vyksta jau gan senai, įvairiais skaičiavimais arba įvairia metodika, jeigu ją skaičiuojant, tai apie 10 ir daugiau metų bent jau, suaktyvėjimas paskutinius 5 metus galbūt toks pastebimas. Sakyčiau, ir mano nuomonė, jisai suaktyvėja, šiek tiek susilpnėja ir vėl suaktyvėja priklausomai nuo politinės situacijos ir įvairių politinių ir galbūt geopolitinių įvykių pasaulyje. Šiuo atveju mes, kaip pavyzdį, galime pastebėti suaktyvėjusias informacinės atakas prieš NATO sąjungininkus Lietuvoje, dėl to, kad į Lietuvą buvo dislokuotas NATO pajėgų batalionas. Ar Lietuva buvo tam pasiruošusi? Ar į tas atakas reaguojama, man atitinkamai? Į atakas, pasiruošti atakoms arba ruoštis atakoms galima, tačiau tu niekad negali būti tikras, iš kurios srities arba kokioje aplinkoje ta ataka bus, kaip šiuo atveju, kaip vienu iš atvejų, kad buvo sukurta fiktyvi žinia apie NATO bataliono vadą, kad jis neva Rusijos šnipas Lietuvoje. Tai neįmanoma pasiruošti tokiai situacijai, tiesiog turime būti reaktyvus, bet labai greiti, nes kuo greičiau sureaguosime į netikros informacijos šaltinius, tuo greičiau bus galima ją paneigti ir dekonstruoti. Pone Vidmantai Balkūnai, kokia jūsų nuomonė, koks informacinis karas yra šiandien ir koks žurnalisto vaidmuo yra jo akivaizdoje? Aš tik pabrėšiu, kad aš esu daugiau fotožurnalistas, tai mano nuomonė, kad ir iš principo tas ir vyksta, tai kad žurnalistai turi tikrinti faktus, nepulti aklai tai, kas seniau būdavo labai populiaru, gavai žiniai įsidėdė ir niekas netikrindavo. Dabar aš manau, kad jie, va, ypač prie šitų fake naujienų, tikrai pakankamai gerai atsilaiko. Pavyzdžiui, gal Andrius patikslins, kiek buvo įsidėjusių tas fake žinias apie išprivartautą mergaitę arba paskutinę apie Zarino dujas Latvijoje, kur į BNS buvo įdėta. Man atrodo, kad praktiškai... Nei vieno, iš tikrųjų... Kiek, bent jau iš didžiųjų. Kiek stebim, atliekant žiniasklaidos monitoringą, kas liečia kariuomenę arba su NATO alijansų susijusią žinias, tai iš pastarųjų netikrų naujienų arba sukurtų fiktyvių naujienų nebuvo patalpinta nei vienos kaipo tikros naujienos. Aprašant jas kaip, kad tai fake news arba netikrų naujienų atvejais yra daug medžiagos, arba daug straipsnių žurnalistai rašo, bet tiesiogiai jų neperspausina ir netalpina kaip savo naujienų. Mhm. Jūs minėjot, kad žurnalistas turi būti kritiškesnis, bet tikriausiai turėtų būti ir pati visuomenė kritiška tokių naujienų atžvilgių. Kaip manote, Lietuvos informacijos vartotojas yra pakankamai kritiškas ir kritiškai vertina jam pateikiamą informaciją? Manau, kad ne. Bent jau ta dalis žmonių, mes kažkaip esame įpratę šnekėti visą laiką ir matyti tai, kas yra aplink mus. Aplink mus žmonės paprastai būna panašus į mus ir jie yra pakankamai kritiški. Bet jeigu jūs nuvažiuotumėt į provinciją, į kaimą, į bet kokią kitą gilesnę vietovę, jūs suprastumėt, kad praktiškai žmonės tiki visko, kas yra transliuojama. Ir nesvarbu, tai yra transliuojama per lietuvišką, per rusišką, per kitokį kanalą. Jie tiki. Jiems televizorius yra šventas dalykas, radijas yra šventas dalykas. Ir to kritiškumo, ypač provincijoje, mano galva tikrai yra maža. Kokia jūsų nuomonė? Aš, manau, pritarčiau Vidmanto išsakytoms mintims. Tiesiog pagrindinis ginklas, gal sakytume, netgi argumentas prieš netikrasias naujienas yra žmonių švietimas. Kuo daugiau žmonių žinos,
kad kokioje mes aplinkoje, informacinėje aplinkoje gyvename, kuo daugiau mes papasakosime žmonėms arba padėsime jiems susivokti, kokia ta informacija aplinkų yra, tuo tas kritiškesnis mąstymas jisai auks, bet šiai dienai tikrai manau, kad nemaža dalis žmonių tiki tuo, ką mato ir iš įvairių šaltinių. Vis dėlto Lietuvoje žiniasklaida yra nepriklausoma ir skelbti gali tai, ką ji nori, tačiau koks čia galėtų būti valstybės vaidmuo, ar ji gali kažkaip apsaugoti nuo tų netikrų naujienų pačius žurnalistus, juk negali nurodyti, ko skelbti, ko ne, tačiau kaip apsaugoti žurnalistus nuo netikros informacijos? Įstatymiškai, aš manau, yra pakankamai apibrėžta viskas ir ta pati radio ir televizijos komisija ir visos kitos institucijos turi savo nuostatus ir jais vadovaujasi ir jais dirba ir viskas yra tvarkoje. Tiesiog žurnalistų pačių sąmoningumas ir noras galbūt arba nenoras būti to dėmesio centre reiktų kritiškai tiesiog įvertinti. Bet tas kritinis vertinimas jis turėtų natūraliai būti, jo aišku galima išmokti, tiesiog reikia atskirti naujienas ir įvertinti iš kelių šaltinių, o nesivadovauti pirmąją naujieną. Tai manau tiesiog švietimas, mokymasis ir ieškojimas alternatyvų. Pone Vidmantai Balkūnai, jūs esate karo žurnalistas. Ne, bet aš tiesiog kartais fiksuoju karo. Fiksuojate. Sakykite, kodėl yra svarbu karo žurnalistika, jūsų nuomonė, ar Lietuvai, ar apskritai, bet kuriai valstybei reikalinga karo žurnalistika? Aš tai pavadinčiau galbūt ne karo, o konflikto zono arba nedraugiško aplinkai, kaip kartais vertinys yra iš anglų kalbos verčiamas, kada tu patinki į riaušas, kada tu patinki į tas vietas, kur paprastai žmonės bėga, tai gali būti žemės drebėjimai, tai gali būti stichinės nelaimės, ta pati karo fronto linija. Aš manau, kad yra labai svarbu, kadangi daug žmonių apie karą rašo nebuvę, nematė ir tiesiog, kaip kažkas iš mano bičiulių pasakė, atsikelia ryte apžvalgininkas, paskaito vieną straipsnį, paskaito kitą, trečią, tada padaro vidurkį ir pats parašo savo straipsnį ir taip pradeda suktis visas tas. Kai tu nuvažiuoji ten į vietą ir pamatai, tai supranti, kad dažnai situacija būna realybėje kitokia. Mes su savo bičiuliu Dovidu Pancerovu, kai važiavom į Maidaną, atsimu pirmus kartus ir visai žiniasklaida skelbė, kokie ten ir ta prasme, kaip ten vyksta smurtas prieš Maidano kovotojus ir kokia tai yra neteisybė ir panašiai žinias. Kai mes nuvykome ten, tai mes pamatėme, kad yra iš tiesų Maidano patys kovotojai tuo metu, kai mes buvome, rodė daugiau smurto ir daugiau naudojo smurtą, negu kitoje barikadų pusėje stovintys, kaip čia pasakyti, teisėtvarkos pareigūnai. Ir nebijoti to prašyti, nebijoti parašyti tai, kas netitinka bendros stereotipinės linijos žiniasklaida, yra pakankamai drąsų ir dažnai už tai gali netgi savo kolegų būti nubaustas. Tai žurnalistai vykstantys į konflikto vietas tikriausiai yra tas garantas, kad skaitytojai, informacijos vartotojai, sakykime, taip gaus teisingą informaciją, o ne tai, kas yra pateikima iš kažkokių kitų šaltinių, ar ne? Tam tikrą prasme, galima taip sakyti. Aš gal pasakyčiau, ne visai, kaip čia pasakyti, literatūrinė kalba, bet jeigu žurnalistas turi kiaušinius, taip tada bus pateikta informacija tai, kas yra iš tiesų. Tačiau dažnai būna taip, kad žurnalistas nuvažiuoja ir jis praktiškai net jau žino, ką jis parašys, jam tiesiog reikia susirasti iliustraciją, citatas, tai, ką jis nori padaryti. O Lietuvai ar svarbu yra turėti savo žurnalistus konfliktų taškuose, neramumų vietose? Kaip jūs manote? Žiūrint iš kariuomenės perspektyvos, mūsų pirmiausia tikslas tai apsaugoti visus. Jeigu prisimintume Afganistano provincijos atkūrimo grupėse ar specialių operacijų pajėgų operacijas Afganistane, tai visos kelionės arba visos dienos skirtos žurnalistams būdavo maksimaliai suplanuojamos, kad būtų kuo mažesnis jiems pavojus. Nes iš tikrųjų tikslas parodyti, nušviesti, informuoti žmonės yra žurnalistų prioritetas. Mūsų šiuo atveju kariškių tikslas yra apsaugoti tuos žmonės maksimaliai į jų gyvybės ir sveikatą, kad renkant tą informaciją arba atliekant savo užduotį, savo darbą, kad jie nenukentėtų.
Ir tuo pačiu papildysiu kariuomenė to pasinaudodama ir visas pagas tuo atveju rodo mažiausiai pavojingas vietas, kokius gražius mes projektus padarėm, pažiūrėkite į kairę, pažiūrėkite į dešinę, o ten, kur iš tiesų yra problemos, dažnai būna numuilinama. Numuilinimą galima pavartoti ir to panaudoti tokį žodį, tačiau, kaip ir minėjau, visada be abejo yra daug paprasčiau, būnant pavojingoje teritorijoje, ne savo šalyje, yra labai sudėtinga iš tikrųjų užtikrinti apsaugą tų žmonių, kurie yra atvykę, jeigu tai nesvarbu, ar tai didelė ar maža grupė. Jeigu kalbėtume apie Lietuvos teritoriją, tai iš tikrųjų nebuvo arba neturėjome tokių konfliktų, kuriuose galėtume pasitreniruoti, netgi galima būtų taip sakyti, kaip žurnalistai veiktų karo atveju arba karinėse teritorijose Lietuvoje, esant kažkokiai tai situacijai. Bet norėčiau pabrėžti, kad šią savaitę prasidėjusiose pratybose žaibo kirtis, tas dalykas yra treniruojamasis. Mes patys viduje savo instituciją norime pasitikrinti ir pasižiūrėti, kaip įmanoma arti galime įsileisti žurnalistus, užtikrindami jų apsaugą, jų pačių saugumą. Ar pagrindinė priežastis, kodėl Lietuvoje nėra karo žurnalistikos, tikrai yra finansų trūkumas, ar galime ieškoti dar kažkokių kitų labai svarbių, tačiau gal antrinių priežasčių? Kokia jūsų nuomonė, ponia Balkūnė, ir jūs? Tokios yra karo žurnalistika. Man karo žurnalistas yra tas, kuris pragyvena iš tos karo žurnalistikos. Jis ten gyvena 3 mėnesius. Tokių mes neturim. Tokių mes neturim. Bet čia mano yra savoka, mano supratimas. Ar reikalingi žmonės, kurie ten važiuotų? Aš manau, kad taip. Ar Lietuvos žiniasklaida gali už tai sumokėti? Taip, gali. Gali, bet dažnai... Vienas dalykas, konfliktų skaičius, tarkim. Ukraina yra labai patogus, ryte sėdai vakare pirmose linijose jau gali būti nuvykęs ir iš ten reportažus transliuoti. Kiek tu iš tos vietos gali transliuoti? Vat. Maždaug, mes taip skaičiuojame į metus kartą, kad tai būtų įdomu skaitytojams ir kad jie dar susidomėję skaitytų. Ukraina nusibodo. Tai yra pamirštas karas, kuris niekam nerūpi. Kokie kito konflikto zonos? Sirija. Sirija vienas dalykas yra per daug pavojinga, per daug išlaidų ir Lietuvai mažai aktualų. Jo, aš manyčiau irgi pritarčiau Vidmantui sakyto mintim, kad aktualumas pirmiausia Lietuvos visuomenė nėra labai susidomėjusi arba ją labai sunku sudominti tais konfliktais, kurie vyksta toli nuo jos. Ukraina taip mum, galima sakyti, artima tauta, su jais turim senus ryšius ir tas konfliktas šalyje, jisai ilgą laiką buvo aktualus, bet stebėdami visuomenės apklausas ir kitus rodiklius matom, kad visuomenė tikrai praranda susidomėjimą šitą temą. Ir netgi tas pats vienas kartas Ukrainoje, kaip Vidmantas sako, jeigu ten tikrai nėra pasikeitusi situacija, jis nėra aktualus. Viskas pasikeičia, jeigu atsiranda arba paaštrėja tam tikros konflikto pusės, pradeda reikštis daugiau arba mažiau, tada atsiranda įdomumas ir žmonės pradeda stebėti, kas vyksta. Iš kur jie gauna informaciją apie Ukrainą šiuo atveju, tai yra rusiški kanalai, kadangi ukrainietiškų kanalų pas mus mažai kas žiūri. Tai kaip atsvara tam, Lietuvos žurnalistų vykimas į tą zoną tikrai, aš manau, yra naudingas ir yra vertas dėmesio dalykas. Jūs fotografavote, rengėte reportažus iš ne vienos konflikto vietos. Kuo būtent ypatingas darbas tokioje, čia savaime suprantama, aišku, objektyvios priežastys, kuo jis ypatingas, bet kuo jums jis priimtinas, kodėl jūs važiuojate į konflikto vietas, karštuosius taškus? Kaip pasakyti, mano supratimu, žurnalistas neturi dirbti kabinete. Ir to pačio fotožurnalisto darbas neturi apsiriboti darbu kaip spaudos iliustratoriaus. Kad nuėjai, nufotografuoji, spaudos konferenciją grįžai padarai. Ir tas darbas tokiose zonose ir nebūtinai ten karo zonose, tai gali būti čigonų taboras, tai gali būti kažkokios sudėtingos situacijos kažkokioj kitoj vietoj, kur tu tada priverstas galvoti, priimti greitus sprendimus ir ryštingai elgtis, ta prasme, nepaslysti, nes tavo paslydimas gali kainuoti labai daug. Ir tai priverčia žmogų ir susikaupti, ir tobulėti, ir duoda visai kitą rezultatą. Tai vat, man, tarkim, vykimas į tokias zonas yra savęs patikrinimas ir savęs tobulėjimas.
Jūs minėjot, kad Lietuvos auditorijai labai dažnai greitai pabosta tam tikri konfliktai, bet darbo įdėti, kad parengtumėte reportažus, iš ten reikia nemažai. Ar jums kartais nebūna gaila, kad tas darbas galbūt nepasiekia tos auditorijos, kurią man vertėtų pasiekti? Iš pradžių būdavo gaila, kada atrodo, tu sėdi, tarkim, su pabėgėliais, kai mes keliavom prie Sirijos sienos, įlindės į tokią skylę, kur galvoji, kaip čia dink greičiausiai kam gyvam. Ir tu aprašai pateiki naujienas ir tu žiūri skaitliuką ir tu matai, kad ten, aš jau nekalbu apie zvonkės papus kokius nors, ten kalbam apie eilinės avarijas. Ta prasme, kur daugiau surinka žmonėm, tas nėra įdomu. Bet kai tu pamatai, kad vis tiek ten tūkstančiai žmonių perskaito tavo naujieną, tūkstančiai žmonių domisi, tai supranti, kad perskaito ir žino tiem, kam tai reikia. Ir tavo darbas neina veltui. O kaip manote, kas galėtų sąmoninti mūsų visuomenę, galbūt kas leistų jai tapti kritiškesnei, kaip ir kalbėjome prieš tai, kad trūksta kritiškumo mūsų skaitytojai, kas galėtų padėti ją užauginti, galbūt, sakykime, taip? Savišvietas švietimas ir turbūt turės praeiti ne viena ir ne dvi kartos, kol žmonės tokie taps. Ir tai netaps visi, nes natūralu, kad visuomenė yra visokių, kaip čia pasakyti, sluoksnių. Ir mūsų turbūt tik tikslas, kad tas išsilavinės sluoksnis kritiškai mąstantis, jis kiek manoma didėtų, bet kad visi gyventojai būtų ir piliečiai kritiški, neįmanoma misija įsivaizduoja. Tikriausiai šiandien mūsų visuomeniai rankos yra dar kitas gana galingas ginklas socialiniai tinklai. Ar jie yra svarbi priemonė informacinio karo akivaizdoje? Be abejo, taip, visiškai net negali būti jokios kalbos, kad ne, nes žiūrint į vieną Facebook'o vartotojų, tarkim, jeigu pasižiūrėtume iš 100% interneto vartotojų Lietuvoje, beveik 89 ar 90% vartotojų yra Facebook'o, turi Facebook anketas. Kiek iš jų aktyvas ar fiktyvas, čia kitas klausimas, tačiau tas būtent Facebook'o socialinis tinklas yra labai platus Lietuvoje ir naujienos jame ir jis yra panaudojamas tų naujienų skleidimui labai smarkiai. Vienas iš pavyzdžių, galbūt vėlgi grįžtume prie tų pačių netikrų naujienų skleidimo, kai tarptautinėme blogo puslapyje internete yra patalpinama netikra naujiena ir siekiant sukurti tinklą, kaip jinai bus platinama, yra sukuriamos Facebook anketos, kurios susidraugauja su tikrai žmonėmis ir paskui pradeda tą naujieną pradedama plėsti, sklisti ir taip yra panaudojama skleisti netikroms naujienoms. Kaip ir šiuo atveju tikroms naujienoms žurnalistai ar kiti žmonės, bet kurie socialinio tinklo dalyviai gali išnaudoti tą erdvę savo žiniai atiduoti, perduoti. Bet tai tikriausiai dar nauja problema, kurios iš esmės sunku ją sukontroliuoti, socialinį tinklą, tas rautą suvaldyti ir kažkaip apsaugoti nuo netikrų naujienų ten, tikriausiai yra labai sunku. Tai praktiškai yra, tai yra įmanoma iš tikrųjų, tačiau tai kainuoja didelius pinigus, nes jeigu yra priemonė, vadinasi, jie yra ir kontra priemonė. Pasaulyje yra ne viena, galima sakyti, taip, programinės įrangos arba informacijos rauto duomenimis prekiaujanti įmonė arba firma, kuri geba ar turi galimybę suteikti tam tikroms institucijoms tam tikrą informaciją už tam tikrus pinigus, aišku. O jūsų nuomonė, kas Lietuvai galėtų padėti tapti atsparesniai būtent informacinėm atakom, kokį žingsnį mes turėtume žengti ir ką turėtume pirmiausia daryti, kad atsispirtume tom informacinėm atakom? Tai tas žingsnis jau yra žengtas ir ne vienas, jie yra žengiami. Tai visų pirma, visuomenė švietimas, pradedant mokyklose, netgi sakyčiau, pradedant nuo mokytojų, kad mokytojai kalbėtų mokiniams, o paskui jau ir atitinkamų institucijų atstovai, tie patys kolegos iš mano departamento, važiuojam į švietimo mokslo ministeriją, bendraujam su mokytojais, važinėjom į mokyklas, į įvairias įstaigas, institucijas ir rodome, aiškiname, šviečiame juos, kas tai yra propaganda, kas tai yra informacinis karas, kaip tai atpažinti, kaip su tuo kovoti arba kaip užbėgti tam už akių. Tiesiog pagrindinis dalykas yra žinojimas. Jeigu tu žinai ir sugebi atpažinti, tu jau padarei pusę darbą. Ponas Vidmantas Balkūnas minėjo, kad
kai nuvažiuoji į konflikto vietą, staiga pamatai, kad viskas yra kiek kitaip, negu, sakykime, tam tikri žiniasklaidos šaltiniai nušviečia. Ar tai, kad turėtume savo žurnalistų įvairiose pasaulio vietose, nedarytų mūsų dar atsparesniais ir kartu kaip ir padėtumėm apsaugoti nuo tos netikros informacijos? Atsuodamas kariuomenę kaip organizaciją, aš negalėčiau sakyti, kad tai būtų didelis tai pliusas ar tai didelis minusas, kad mes turėtume žurnalistų įvairiuose kraštuose pasaulio taškuose. Tačiau kaip visuomenės atstovas, man būtų įdomu skaityti ne vien BBC ar CNN išverstus reportažus, o žinoti, kad tai yra tikra naujiena, kur mūsų, tarkim, tautiečiai išvažiavę, tarkim, Filipinuose ar Sirijoje ar bet kur kitur, kur vyksta kažkas karšto, kad ta informacija yra pateikiama tokia, kokia yra iš tikrųjų. Kiek jinai patikima iš to vieno šaltinio, čia jau būtų kitas klausimas. Pliusas tai, kad vienas dalykas, tas žmogus gali tie arba ta komanda aktualizuoti naujienas Lietuvai. Antras dalykas tai, kad tu po to visą laiką tą žmogų gali sutikti, pasigauti ir iškamantinėti detalės, tai kas tau įdomu ir taip kas tu pamatyti. Parodyta. Jo, ar taip tu suvokti tą visumą arba, kaip čia pasakyti, įsitikinti, kad tai žinia buvo tiesa ar netiesa. Mūsų pati diskusija skamba, pavadinimas pats skamba, kad nerizikuoti kartais gali būti rizikinga. Kokia jūsų nuomonė šiuo klausimu, ar nerizikuodami ir galbūt nenorėdami rizikuoti žurnalistų gyvybę, iš tiesų mes gyvybę, nežinau, sveikata, galų gale mes iš tiesų šiek tiek rizikuojame patys vat, savo informacinį lauko saugumo? Sunku pasakyti, kad ar tikrai nerizikuojant yra rizikuojama, tačiau tenka apgailestauti, kad bent jau kol kas žurnalistam patekti arba kartu su kariuomenė, ar kaip kariuomenės dalimi į tam tikras vietas trukdo mūsų pačių šiek tiek, galima pasakyti taip, nepasiruošimas, nepasirengimas, nes tiesiog trūksta tam tikrų teisinių dokumentų, kuriais įgalintume arba galėtume žurnalistus pasikviesti į tam tikras vietas, kur, tarkim, operacijose dirba mūsų kariai. Tai yra iš tikrųjų didžiulė rizika. Mūsų pačių, mano paties kolegos ir pažįstami yra tikrai patekę į nekartą į įvairias situacijas, kur jeigu šalia būtų buvęs dar papildomas žmogus, kurio būtų reikėję rūpintis, tikrai būtų daug sudėtingiau ir neaišku, kaip tai būtų pasibaigę. O, pane Balkūnai, jūs išveikdamas į konflikto taškus, su kokiais sunkumais susidūrėte ar nesusidūrėte? Aš gal dar truputį sugrįšiu dėl tų žmonių. Aš manau, kad vienu įsiuntų žmogų ten, tai nebūtų, ta prasme, tai būtų tik maža dalis. Tas informacijos patikimumas iš tiesų susidaro ir dėl pačių redaktorių, užsienio, pavyzdžiui, naujienų, kurie sėdi ir filtruoja tą informaciją. Ir mes esam nemažai diskutavę, kas yra geriau, ar geriau turėti papildomą žmogų naujienų redakcijai, kuris surinka daugiau informacijos iš skirtingų šaltinių, ar siūsti žmogų ten, atsiprašau. Ir nusprendėm, kad ir tas yra privaloma, ir kad geriau, ta prasme, kad tas žmogus, kuris sėdi toj vietoj, tam karštajam taške, jis papildo, aktualizuoja Lietuvai tą žinias ir įneša kažkokį emocinį atspalvį šalia tų visų agentūrinių naujienų ir agentūrų pateikiamos informacijos. Ta prasme, kad nereikia sakyti, kad vat štai nuvyko žmogus ir staiga tapo viskas šventa. Ta prasme, kad dabar taip viskas ir yra. Kad reikia labai daug priklausomų nuo redaktorių, kurie sėdė redakcijose ir sudėlioja visą tą bendrą vaizdą. Dabar grįžtant prie mano kito klausimo. Kokie buvo jums sunkumai išvykti? Čia buvo minėta teisiniai sunkumai. Ar jūs susidūrėte su sunkumais keliaudamas į konflikto vietas? Andrius kalba apie žurnalistų embedinimus, taip įsitraukimą į kariuomenę, kuomet tu eini su kariškiais į priešakinės linijas, ar ne priešakinės, kada tu judi su kariniu daliniu, pasirašai 20 puslapių sutartį, kad jeigu kariškiai į kariškį ne taip pažiūrėsi, ar ten kažką ne ten nufotografuosi, kad jie turi pilną teisę atimti tavo visas laikmenas, atimti ir suteikti, kompensuoti išlaidas. Nes dar seniau jie nebuvo pasimokę, tai rašydavo sutartyse, kad ištrinti nuotraukas. Po to, kai suprato, kad galima jas atkurti, tai pradėjo atiminėti. Visi mokosi iš klaidų. Ir tada tu esi priverstas, iš vienos pusės tu gauni apsaugą, labai, nu, sąlyginai lengva patekimai tą karo zoną, iš kitos pusės tu esi apribotas vienos kariaujančios pusės.
Ir nori, nenori, tu matai tik tai, ką jie nori matyti. Tai vat nereikėtų apsiriboti tuo, kad žurnalistai ar fotožurnalistai turėtų vien embedintis. Ir kaip pavyzdys yra, tarkim, aš ilgą laiką toj pačioj Ukrainoje dalyvaudavau, fronte būdavau priešakinėse linijose su kariškiais. Ir va paskutinį kartą, kai mes buvom, mes su civiliais porą dienų pagyvenom. Ir tada tu supranti, kad kaip tavo akiratis prasiplečia. Tai prasme, kad kariškiai net ir nenorėdami, jie gyvena savo gyvenimą, jie parodo savo vaizdą, jie nenori kažko galbūt apgauti, bet tu matai tik tą dalį. Ir, pavyzdžiui, nuėjus pas vietiniai gyventojai netgi pro-ukrainietiškai nusiteikę pradėjo varyti, kaip čia pasakyti, piktintis ukrainiečių kariškių kai kuriais veiksmais, apie kuriuos aš gal vieną ir ausim buvau girdėjęs, pavyzdžiui, apie, įsivaizduokit, ateina frontas, o ateina į kažkokį miestelį, tą miestelį dalis gyventojų pabėga, dalis pasilieka. Ateina kariškiai, Ukrainos kariuomenė nėra tokia turtinga, kad ten savo bazės ir visa kita steigtųsi, kad jiems būtų patogiau, jie užeina į paliktą namą, ten įsikuria ir pradeda savo gyvenimą, ten koks nors skyrius, pavyzdžiui, kurių 7 ar ten 10 karių, jie ten savo gultus pasidaro visą kitą. Vietiniai kariškiai, vietiniai gyventojai civiliai pyksta, nes, nu, come on, tu užėmėjai namą kažkieno uždirbti, tu ten kažką darai ir taip toliau, o kariškiai sako, mes ginam Ukrainą ir mes čia, nu, tėvynė nedavė, mes čia savo gyvybę aukojam ir mes turim teisę tai daryti. Ir vat kelti tas problemas, manau, yra būtina, nes jeigu tu būsi vien su kariškiais, tu tos problemos nesuvoksi, kada tu pabendrauji ir su kita puse, tada atsiranda daugiau spalvų tame vaizde. Todėl aš manau, kad taip labai puiku yra keliauti su kariškiais, tada tau išnyksta daug problemų, bet tada tu turi turėti atsvarą nepriklausomai kažkur, ar su civiliais, ar į kitą pusę nuėjęs, kad tu matytum daug pilnesnį vaizdą ir jį galėtum pateikti. Tai veikdamas su kariškiais jautiesi saugesnis, tačiau informacijos prašytume tikriausiai negali būti toks objektyvus, galbūt galima taip sakyti, ar ne? Tu matai siauresnį vaizdą. Ir tada natūraliai ta informacija nėra tokia, kokia yra iš tiesų. Nes net jeigu su kariškiais atvyksti pas vietinius, tai kariškiai jau žino, pas kokį vietinį tave nuves, ką jis pasakys tas vietinis ir kad jis pasidžiaugs šio buvimo ar nebuvimo. O kada tu savarankiškai vyksti, tada tu jau matai, žmonės nebijo tau kalbėti dažniausiai. Žmonės tada jau, kadangi tu nesi apsuptas struktūrų, tada jau jie tyliai tau gali pasakyti, kas ir kaip. Veikdamas su kariškiais, tai jie iš esmės, jeigu norėtų, galėtų pakreipti tą informaciją taip, kaip reikalinga, sakykim. Tai jie negalėtų, jie taip ir daro. Iš tikrųjų reikia įvertinti, jeigu kalbam apie Ukrainos atvejį, tai kad šalis arba tos abi kariaujančios pusės yra suinteresuotos pateikti informaciją taip, kaip joms būtų naudingiau. Jeigu mes sakom, kad Rusija propaganda smarkiai dirba Ukrainoje, reikia paminėti ir tai, kad Ukrainos propaganda irgi smarkiai veikia Ukrainoje. Ir netgi Lietuvos žiniasklaida ypač seniau stipriai pasimaudavo, netgi Lietuvos kariškiai aukšto rango ant to pasimaudavo, buvo pačioj su tais socialiniais tinklais, atsimenu, kažkokia nuotrauka, kur daug lavonų sukrauta ar morgė, ar kažkur viens ant kito. Ir vienas iš pulkininkų kariuomenės pasidalino ir parašė, kad va čia, neatsimenu dabar Slavenskė ar kažkur, ten buvo nužudyti rusų kariškiai, taip ir reikia. Man užteko elementariai atsidaryti per Google nuotraukos paiešką, aš pamačiau, kad ta nuotrauka yra ten 7 metų senumo visai iš kitos operos. Tai kad kartais ir patys kariškiai, ypač sakau seniau, kada būdavo taip drąsiau reiškiamos mintis jų socialiniuose tinkluose pasimauna, ir ta Ukraina tikrai nėra šventa karvė ir jinai daro daug propagandos ir tikrai ten daug visko yra, kad reikia atsirinkinėti labai ne tik tos pusės, bet ir šitos pusės informaciją. Tai dėl to reikia nepamiršti, kas yra karas. Tai kare, kaip ir yra senas posakis, visos priemonės yra pateisinamos. Tai kiekviena šalis, gindama savo interesus, naudoja tas priemonės, kurias gali, moka ir žino, kaip jas panaudoti. Tai šiuo atveju, jeigu mes kalbam apie karo žurnalistiką, tai mano bent jau iš asmeninės patirties arba asmeninė nuomonė, tai reikėtų sudaryti sąlygas kuo maksimaliai, kad žurnalistas galėtų judėti, jeigu kaip Vidmantas sako, ne kartu su kariais, tai bent jau
karių atsakomybės rajone, nu, tarkim, tojame operacijos rajone, kuriame vyksta kažkokia tai situacija ekstremali, nes dėl ko taip sakau, kariuomenė pati iš savęs nesugebėtų, iš tikrųjų, arba minimaliai sugebėtų užtikrinti informacijos sklaidą. Ir dažniausiai tai kariuomenės informacija, manau, tas patvirtins, yra tokia sausa, teorinė, kad, tarkim, atsitiko tas ir tas, ten ir ten, tiek sužeistų arba tiek žuvusių. Ir viskas, ta informacija tiek ir pasibaigė. Kai tuo tarpu žurnalisto, iš žurnalisto perspektyvos tai atrodo šiek tiek kitaip. Jis ieško, kodėl taip atsitiko ir įvairių kitų klausimų ieško atsakymų. Kaip manote, ateityje keliarių metų bėgi, ar mūsų žurnalistų konflikto vietose bus daugiau ir bus daugiau pateikiama tos įvairias pusiškesnės informacijos, ar čia tai prognozuoti yra gana sunku? Aš nemanau, kad tas skaičius kardinaliai keisis, bet kad jų bus daugiau, tai jau dabar jau jų daugėja. Ir manau, kad ta situacija tikrai gerės. Bet, sakau, nereikia tikėtis, kad staiga visos žiniasklaidos priemonės po 5 žurnalistus pradės siūsti į konflikto zonas. Tam reikia pasiruošimo, tam reikia investicijų į patį žmogų. Be pigų, jeigu tu esi toks, kaip čia pasakyta, kaip mes, kad buvom naivus ir pasitinkyti savim ir nuogų užpakalių dilgelės lindom. Dabar, kai žiūri iš dabartinių pozicijų, tai buvo visiška avantiūra. Tam turi būti kursai praeiti nuo pirmosios pagalbos iki kaip elgtis nelaisvėje, kaip konfliktinėse situacijose elgtis, kaip iš jų išeiti. Daugybė dalykų, kaip elgtis apšaudimo metu, artilerijos, snaiperio, galų galia planavimas, atsitraukimo keliai, daugybė dalykų, kuriuos tu turėtum ne tik, kad kažkada vienausim būt girdėjęs, bet tu turėtum įsisavinti. Ir tam nori, nenori reikia laiko, tam nori, nenori reikia žmonių, kurie dega tuo. Lietuvoje ar tų žmonių daug yra, jų praktiškai nėra. Taip, visi daug kas svajoja nuvykti į karą, kad galėtų užsidėti varnelę ir pasakyti, aš buvau kare, bet kai jam pasakai, kad tam reikia ruoštis ir reikia treniruoti, skaityti, praeiti kursus, mokytis, tada daug kam praeina noras. Bet jūs minėjote, kad daugėja. Kaip manote, kodėl daugėja? Ateina jaunimas. Nu, kaip jaunimas, nauja karta. Ir mes, man atrodo, po tiek laiko pagaliau po kokių, nežinau, 20 metų tylos išsiviržėm iš savo tokio auto, kada Morozovas, aš išvažiavam į konflikto zonas ir ne vieną kartą išvažiavam, po keletą kartų. Ir va dabar panašu, kad tų žmonių, kurie norėtų dirbti konflikto zonose, po truputį daugėja. Dabar irgi klausimas iš tiesų, kodėl jų daugėja. Gal buvo pamatyta, kad ir lietuviai gali tą daryti, nes daug kas seniau bijodavo, kaip čia mes, čia vat, National Geographic, taip, ten Reuters, CNN, BBC, ir kai tu nuvažiuoji į konflikto zonas ir pamatai, kad, ta prasme, ten nėra kažkokie ypatingi, taip jie turi daugiau žinių, taip jie turi daugiau sugebėjimų, patirties, bet, pavyzdžiui, tam pačiam Maidane mes buvo tokios situacijos, kada mes pranešdavom kolegoms iš BBC, CNN ir kitų tarptautinių agentūrų apie reikšmingus įvykius, mes pirmiai jiems pasakydavom. Prasme, tai, kad vadinasi, mes irgi galim. Arba sėdi kur nors ten Lesbo saloje, atsimnu, prie manęs prieina fotografas ir pradeda su manim šnekėti ir klausia patarimų. Aš jam ten sąžiningai susakau tai, ką aš kur praėjau, kur galima eiti, dar kažką daryti, pas ką klausti, pasirodo, kad jis iš National Geographic dirba. Ir tada tu supranti, kad nu, tie žmonės tokie pat, kaip ir tu. Ir kada kiti pamato, jauni studentai, aš manau, kada irgi suvokia, kad tai gali jie daryti, gali siekti ir tikrai pasieks, tik klausimas, kiek vardant savo svajonės paukos. O apibendrinant mūsų diskusiją, informacinis karas 5 metų laikotarpį, ko galime tikėtis, kaip viskas pakryps, mes nuo to pradėjome iš tikrųjų šį pokalbį. Tuo ir užbaigime, kokios yra jūsų tikriausiai abiejų prognozės šiuo klausimu? Aš manau, kad iš tikrųjų galima tikėstis daug daugiau negu yra dabar. Mūsų čia departamento analizės specialistai yra identifikavę bent jau 10 temų, kurios nuolatos yra atakuojamos įvairiais metodais, pradedant Lietuvos istoriją, narystę NATO ir daugeliu kitų, tą pačią sportų ir kultūrą, tai tos temos ir toliau liks, kaip sakyti, smaigalyje, galima taip pasakyti, tai ir tų kompanijų atakų tikimybė ir netgi, sakyčiau,
kiekybė ir kokybė auks, dėl to, kad mes dabar matom, kad bent jau galbūt galima sakyti spėjame, kad tos atakos, kurios buvo iki šiol, jos yra pasižiūrėti, įvertinti mūsų galimybės, kaip mes sugebėjome dirbti, kaip mes komunikuojame tarpusavėje tarp institucijų, kaip apskritai Lietuvoje, kokia yra terpė ir kokios galimybės. Ir kai tas testavimo periodas pasibaigs, jie pamatys mūsų galimybės, tada jie įjungs aukštesnę pavarą ir matysime, kokia bus ta situacija. Kokios jūsų prognozės? Ar išvelgiate, ko galime tikėtis per ateinančius 5 metus? Aš tai neižvelgiu, nes specialistai čia sėdi. Aš tikrai nekvestionuosiu jų profesionalumo ir kaip čia pasakyti, darbo. Aš tai galiu nebent savo nuomonę pasakyti, kad norint, kad žurnalistai į tai reaguotų, kaip čia pasakyti, teisingiau arba kritiškiau, iš principo reikia mokymų. Reikia mokymų, reikia darbo, reikia patirties. Ir, pavyzdžiui, jeigu žurnalistai rašo apie kariuomenę, vienas dalykas, kai žurnalistas rašo apie kariuomenę, net nebuvęs kareivinės ir nežinodamas, kas dedasi miškuose, kad ir per pratybas, eilinės. Jis sukurpia vieną straipsnį ir jam lengviau patikėti tuo, ką gauna, negu tai, kad jis pats praeitų, bent jau gabaliukus pamatytų, kuo jie gyvena, kuo kvėpuoja. Ir tada matydamas, turėdamas patirtį, matydamas visą tą aplinką, jis tada jau gavęs pranešimą apie tai, kad, tarkim, nežinau, geria kareivinėse ir ten voliojasi buteliai pas juos, kaip jos tos vadinasi, tos spintelėse, jis suprastų, kad, iš principo, tai nėra įmanoma. Dabar žinome, kad ten yra tikrinimo tvarkoma. Dabar žinome, kad tai vat, kuo daugiau patirties turės žurnalistai rašantis apie savo temas, ir ne teorinės, o praktinės, kuo daugiau pauostis, kuo daugiau turės mokymų. ir čia turbūt trūksta pakankamai valios, net ne valios, nežinau. Čia ne tai, kad trūksta visiškai, nieko nevyksta iš žurnalistų sąjungos pusės. Ji turėtų labai stipriai inicijuoti tuos mokymus ir žinių perteikimą. Ir vat, sudėjus visą tą kompleksą, aš manau, kad žurnalistas tada turėtų kilti kaip asmenybė, kaip, ta prasme, bręsti. Ir tai būtų užkardymas toms visoms informaciniams atakoms. Panašu, kad žurnalistika tobulėti turi tikrai kur. Dėkoju pašnekovams už nuomonės. Baigiame mūsų diskusiją, ar nerizikuoti kartais gali būti rizikinga, ir panašu, kad už riziką šiandien yra svarbiau kritiškumas ir ne tik žurnalisto, tačiau ir visuomenės informavimo priemonių vartotojo kritiškumas. Tad dėkoju žiūrėjusiems, ir ši savaitė, kaip ir minėjau, yra žurnalistų dienų savaitė, ir kviečiame į kitas diskusijas, kurios vyks šią savaitės dienomis. Ačiū Jums.